Labą dieną. Sveiki. Visi turi obelis, kriaušės. Slyvas trešnės. Slyvas trešnės, ten standartinis rinkinys augalų. Kai kas jau turi jau ir lekėčių, taip? Tai kas laja fargėza šalia auga, taip? Jo, jo. Bet mes norime turėti ypatingus augalus, gana atsparius retus, šalčiai. Bet jie dažniausiai nelabai atsparus šalčiai. Nu, kai kažkur Lenkijoje tenai žydi labai gražiai auga, bet pas mus jau nelabai. Ką su tuo daryti, kaip mum pripratinti tos augalus pas mus augti? Nu, pirmiausia, ką, pasodinti tinkamą vietą, žinoti, ką augalas mėgsta, ko nemėgsta. Dabar, nu ką ten, iš karto stovim prie, netemsim gumos, pasakysim, kokį pavyzdį mes rodom. Augalas net neturi lietuviško pavadinimo. Xanthoceras sorbifolia. Mm-hmm. Gražiai skamba tai moksliškai, taip? Jo. Sorbifolia vadinasi šermukšnė lapis. Nu, kadangi lapas yra panašus. Šermukšnė. Vienas iš gražiausių žydinčių augalų, kuris dar ir nokina ir vaisius, o būtent riešutus. Riešutus. Nu, pavyzdžiui, dabar yra atskirų straipsnių ten rusų kalboj, kad tai yra ateities riešutas, kadangi jis puikiai dauginamas iš riešutėlių ir jau trečiais metais pradeda derėti. Mm-hmm. Dabar matom žydėjimą, nu, pernai buvo vienas žiedas, gal buvo nepalanki žiema arba pavasaris, šiemet gausus žydėjimas. Kur mes lenkiam visą pokalbį? Pats augalas kilęs iš šiaurės Kinijos ir reikia patikrinti, ar jis tinka mūsų klimato ar ne. Mm-hmm. Jeigu nors truputį tinka, vadinasi, reiktų sulaukti riešutų, vaisių arba sėklų, nu, šiuo atveju riešutėlių, ir pasėti mūsų aplinkoje, mūsų krašte, nu, pavyzdžiui, Vilniaus rajone ar ten Kauno rajone, nesvarbu, Lietuvoje. Ir paskui sulaukti palikonio ir vėl dar kartą pasėti ir dar kartą pasėti. Vienu žodžiu, per 10 metų pagal tą pavyzdį galim pasėti jau 3 kartus, jeigu viskas gerai seksis. Galima turėti augalus iš trečios kartos. Bet riešutus reikės imti iš augalų, kurie mažiausiai pašala. Taip? Nu, taip. Kurie geriausiai kurie prisitaiko prie dabar, mūsų sąlygų. Nu, pirmas žingsnis bus, kadangi pasirinkimo nėra, būtent iš šito augalo. Mhm. Nu, ir kiekvienas augaliukas bus kažko tai ypatingas, skirtingas. Nu, gali būti ir lapai panašus, bet jie gali, augimas gali skirtis, gali skirtis atsparumas šalčių, gali būti kreivesnis arba lygesnis. Pavyzdžiui, miškininkystėje, nu, vis tiek brokuoja ten pušaitės, kurios yra kreivos ir šleivos. Vienas žodžiu, bonsų mylėtojom tikrai tinka, bet netinka medienai. A mus domina, kad augalas būtų atsparus šalčiai ir nepamirštų, kas iš jo prašoma arba laukiama. Tai yra gražaus žydėjimo, pavyzdžiui, Xanthoceras. Ir kad jis derėtų, kad jis būtų savidirkis. Dabar, kadangi žydė pirmą kartą, mes dar nežinom, ar jis savidirkis, ar nesavidirkis, ar reikia čia bičių ar kamanį apsidulkinti. Ar, žinoma, buvo labai palankiai žiema, minus 14, ten 16 laipsnių, ar nors čia yra vėjota, bet palyginus šaltis buvo mažas. Pats procesas yra labai įdomus, kadangi laukia stebuklo, ir tas stebuklas po truputį įvyksta. Nu, tai pats žydėjimas, tai yra naujo augalo, yra savotiškas stebuklas. Kadangi, pavyzdžiui, užsienį, ne visose medelynuose dar galima tokį augalą įsigyti. Nu, ir toliau, jeigu pradės derėti, nu, tai sekantis etapas, tai yra dauginimas ir šito augalo propagavimas. Kol kas pastebėjome, kad žaliaisiais auginiais nesišaknyje nenori. Sumedėjusiais irgi yra. Irgi nenori. Tai bandysime kitus būdus. Bet literatūroje rašoma, kad būtent iš riešutėlių labai be stratifikacijos labai lengvai dauginamas. Nu ką šiemet? Šiemet kuklus pristatymas, gal ne kuklus pristatymas, kadangi yra gražus žydėjimas. Xanthoceras sorbifolia, vienu žodžiu, svečias iš šiaurės Kinijos. Nu ką, lauksim, kas čia išaugs? Lauksime riešutų. Riešutų. Iki pasimatymą. Iki. 4 kvadratiniai metrai.
Atspėkit, kiek surinkam augo. Pusantro kibiro, 15 litrų. Tuo lengva patikėti, kai jūs pažiūrėsite, kiek čia yra augo. Praktiškai yra kilimas didelių raudonų uogų. Ir čia mes šiuo būdu galime skiepyti visus spygliuočius. Taip, šiuo būdu skiepinasi priglaudimos, čia bus tas toks būdas, skiepinasi ir pušys, ir kėniai. Kėniai galima ir kitų būdų dar ir įterpimų.